žmonės dar nenori tikėti vieno įžodo. Jau čia matot patirtą, žinotą. Žinom, kų norai vokiečiai užai. Žinom, ko norai rusai užai, ko lenkai. Ir nuk visų visur sūkėmės, kad nor kaip nor raiškiai įsigelbėjus. Vienam šnikėjom šitie, kitam šitie. O, ponulį, ponulį, o čia pasiejais toliau, jis tam ponulį ir galvų nuim, nupečiu. Bet kur tu dėsies, kur tu dėsies, reiškia, žmogelį, mielas. Kad tu jai sakysim, jau niekas nenorėjo gyvent filmo įrodo. Keli stribai, po rusų vienerinsai. O kaip reikėjo, buvo keturi partizanai, va šiandien iš kitai, atvedė 1200 rusų.